Sveiki po pertraukos, vėl sveikinuosi su jumis. Ta pertraukėlė tokia užtruko, praėjo praktiškai savaitė ir per tą savaitę įvyko tiek reikalų, kad wow, šiaip užklupo čempionatas netikėtai, užklupo iškirtimas iš čempionato rinktinį, užklupo Adomaičio pasitraukimas, užklupo ligos, kurios truputėlį irgi išmušė iš vėžių. Na, bet judami priekį, šiuo metu lėkiu sinutėliai Santanoj, labai smagiai, dėl to tas vaizdas toksai purtosi. Lėkiu iš Donguano į Guangzhou oro uostą. Donguane praėjusiu kartą sakiau, kad galbūt jį teks sugrįžti, teko sugrįžti. Žiauriai įdomus dalykai čia darėsi. Tikėjausi iš tikrųjų, kad bet viena staigmena gali įvykti. Tikėjausi, kad amerikiečiai gali iškristi, bet kad gausiu dvi staigmenas per dvi dienas, tikrai negalvojau. Na ką, buvom Nanzinge. Nanzinge rinktinė baigė pasirodymą, išvyko namo, mes su kolega Tomu pasidalinom tais dviem miestais. Ketvirtadalį vyko dviejose miestuose, Šanchajuje, kuris yra netoli Nanzingo, mažiau negu 2 valandas traukinių, tai Tomas sėdo į traukinį ir išvarė į Šanchajų. Aš išvykau į Donglaną. Šanchajų galbūt mažiau įdomės dvikovos, tai manau neužfiksuota. Australai ir Ispanai ten peržengia tą barjerą ir žais pusfinalį. O Donguane, kaip minėjau, tikrai įdomios, abiejos įdomios rungtynės. Ir labai trumpai apie jas. Jų pirmąją dieną Argentina pateikė staigmeną išmesdama Serbiją iš čempionato. Ir, kaip sakiau, tikėjausi vienos staigmenos čia atvykęs. Ir kai Argentina laimėjo, maniau, kad savo šansus jau išnaudojau ir nebėra ko laukti. Bet kai kitą dieną amerikiečiai grito nuo prancūzų, nepasakyčiau, kad labai nustebino, netgi kažkiek lauktas ir kažkiek džiaugsmingas šitas dalykas, nes jeigu amerikiečiai tokia komanda būtų laimėję čempionatą, būtų buvę žiauriai blogai. Tiek FIBA krepšiniui, tiek galbūt visam krepšiniui, tiek Amerikos krepšiniui, nes tokiu atveju būtų parodyta, kad amerikiečiai net su trečia komanda gali tapti čempionais. Tai dėl to džiugu, kad amerikiečiai gauna spyrį į užpakalį, galbūt kažkam suveiks patriotiškumo jausmas labiau ir nematysime tiek atsisakymų kitais metais ir tolimesniais metais. Tos dvejos staigmenos labai skirtingos. Argentina iš esmės visas rungtynes atrodė geresnė komanda už Serbiją. Atrodė labiau norinti laimėti, atrodė labiau užsivedusi, atrodė labiau komandiška, atrodė, kad labiau stengiasi. Ir iš esmės, nors ir tikėjausi, kad serbai lauš rungtynės, bet vienu metu turbūt trečio kelnio vidury pasimatė, kad nieko panašaus nebus. Serbija buvo ne ta Serbija, kurios mes tikėjomės visi. Ir argentiniečiai labai pelnyti laimėjo ir tas džiaugsmas, kuris buvo po rungtynių, jis buvo tikrai milžiniškas. Argentiniečiai šventė pergalę kaip reikiant. Tuo tarpu prancūzai kaip tik labai, labai santūriai. Tai buvo tokios tipiškai prancūziškos rungtynės su tokiais nemenkais bangavimais, prie ko jau čia turbūt pratom juos matyti, kad jie negali stabiliai žaisti 40 minučių. Jie tikrai žaidžia geras atkarpas, bet jie ta pačiu ir turi tokių domelių. Ir čia buvo, jie turėjo plus 10, tas plus 10 labai staigiai virto minus 7. Ir paskui iš minus 7 vėl perlaužė rungtynės ir iškovojo tą tokią pergalę, po kurios vėlgi džiaugsmo buvo, bet džiaugsmas buvo labai santūrus. Ir patys prancūzai kalbėjo, kad prieš 5 metus Ispanijoje jie ketvirtfinalį eliminavo Ispanus, pateko toliau ir labai stipriai šventė, pernelyg šventė. Ir pusfinaliai pirmas 15 minučių pramiegojo ir paskui jau teko vytis serbus, kurių taip ir nepasivijo ir galiausiai pralaimėjo. Taip kad jie pasimokė iš to čempionato, jie dabar visai kitaip reagavo ir atrodo, kad tarsi nebūtų pasiekę tokios skambios pergalės. Kaip ten bebūtų, amerikiečiai out, serbai out. Na, o šiandieną jau čia matot, kad užsivedžiau nemažai kalbėti ir kadangi kelionė iki oro uosto yra netrumpa, tai truputėlį šį kartą daugiau pakalbėsiu apie tai, kas įvyko su Lietuvos rinktine. Kaip man tai matosi iš šono, kokios būtų mano mintis apie tos dalykus, kurie čia dėjosi. Taip kad, jeigu norite to klausyti, tai užsisekite saugos diržus, pasiruoškite ir truputėlį pakalbėsime apie tai.
Taigi vakar, kai prancūzai nukalė amerikiečius, iš karto tokia mintis šovė, dar net nežinant, kad Australija pateks į pusfinalį, bet mintis tokia, kad panašu, kad iškrisim, baigiam pasirodymą čempionate, pralaimėję turbūt dviem būsimom finalininkėms jo, teoriškai turbūt dviem geriausiam čempionato komandom, ir tai dar kartą parodo, kokie tie negailestingi buvo burtai šį kartą. Vien tam, kad praeiti grupių etapą, reikėjo įveikti Kanadą, kuri galbūt ir nebuvo tokia jau grėsminga po to, kai netvyko visas žvaigždynas, bet kuriuo atveju reikėjo čia komandą pranokti, ir jį buvo pranokta. Kitame etape laukia prancūzai ir australai, nuo kurių jau buvo grupėje pralaimėta, ir, kaip sakiau, tiesiog labai nemaloni ir nepatogi situacija rinktiniai. Su abiem komandom buvo kovota iki pabaigų, su abiem komandom pritrūko sėkmės, ir galima pliekti save dėl tų prastų pradžių, dėl tų minus 15 ir minus 17, bet tai, kad abu kartus buvo sugrįžta, kad abu kartus galiausiai buvo pirmauti ir galėtų rūko tik tai absoliučių smulkmenų kelių taiklių metimų, tai parodo, kad visgi ir mes buvome kur kas turbūt arčiau tų medalių negu ta devinta vieta. Tos dvi komandos žais finale ir panašu, kad iškovos medalius, kai tuo tarpu mes liekam pakankamai toli nuo jų ir tarsi ieškoma kažkokių tai kaltų, kažkokių tai žmonių, kurie už tai atsakingi, ir treneris Adomaitis prisiėmė už tai atsakomybę, jisai nusprendė pastraukti iš rinktinės, ir tai buvo iš tikrųjų labai nustebinęs sprendimas, nes tiesą sakant, ketvirtfinalis mano galva būtų buvęs jau galimybių, aukščiau galimybių pasirodymas, vien dėl to, kokie buvo burtai. Mes galime tikėtis, mes galime kalbėti, kad Lietuva nėra ta komanda, kuri turėtų būti 9-16, mes galim kalbėti, kad čia mūsų kažkokios gilios tradicijos, bet realybė yra ta, kad nebesame ta rinktinė, kuri turi tas žvaigždės, kurios turėjo prieš 10, prieš 15 metų. Mantas Kalnietis buvo labai atviras šito klausimu, jis pasakė, kad mes patys suprantame, kad rinktinėje turime du talentingus žaidėjus, o visi kiti, kaip patys save vadiname, esame kirviai. Ir galbūt paprastam eiliniam sargaliui, kuris jis įsijungia rinktinę kartą per metus ar per dviejus metus, yra dar vis sunku su tuo sutikti, ir mačiau, kad tikrai buvo nemažai komentarų, kurie kažkiek vyko dėl tokio kalniečio mąstymo, dėl tokio požiūrio, bet iš esmės tai yra realybė. Kalnas šiaip yra vienas iš tokių realiausiai kalbančių žmonių, jisai kalba taip, kaip yra, jis nieko nevinioja į vatą, ir jisai pasakė teisingiausiai. Ir reikia suprasti, kad rinktinė nėra tokio kalibro, tokio talento lygio, kokios dabar yra ta pati Prancūzija, ta pati Australija, ta pati Serbija, netgi ta pati Argentina, galim sakyti, kad jos auksinė karta praėjo, jos žaidėjai, kurie vedė į pergalės prieš 15 metų olimpinės žaidynėse, visi išskyrus Luisą Skolą, kuris turi kažkokį tai stebuklingą gėrimą turbūt, bet iš esmės visi jau yra baigę karjerą arba nebežodžia rinktiniai. Ir mes tikrai talentų nusileidžiam tom komandom, tom šalim, ir tie pasiekimai, kurie buvo praeityje, galbūt vis dar įpareigoja ir sukelia kažkokias tai kažkus lūkesčius sargaliams, bet situacija yra tokia, kad tam, kad patektume aukščiau, tam, kad tas komandas pranoktume, turime ne tik žaisti geriau, protingiau, bet turi kažkiek sektis. O sėkmės tikrai trūko, jos rungtynės su Prancūzija ir Australija tikrai sėkmės trūko, ir vien tas epizodas, kai Rudy Goberas numušė kamuolį nuo lanko, teisėjai to nepastebėjo, buvo skaudus. Dainius Adomaitis, visi puikiai žinot, kas po to darėsi. This is fucking cool. Tas video, kai jisai siautėjo prieš konferencijoje, praėjo ne tik Lietuvoje, vien mūsų, mes šitą reikalą patalpinom Facebook'e, 8000 šierų, beveik milijonas ryčio, beveik milijoną žmonių pasiekė tas video, tai šiaip visiškai wow. Įspūdingi skaičiai, tas pats video praėjo per visą pasaulį. Adomaitis tikrai patriukšmavo, tikrai buvo išgirstas, pamatytas, nubaustas, bet tikėkime, kad federacija šią baudą padengs. Nu, kaip minėjau, Adomaičio pastraukimas tikrai buvo netikėtas, nes aš maniau, kad ir kas bebus, jisai rinktinėje bus iki olimpinės atrankos pabaigos, arba sėkmingai susikločius iki olimpiados pabaigos mažiausiai, o dabar
jam išėjus, federacija atsidūrė gana sunkioje situacijoje, nes ne tik reikia rasti naują trenerį, bet ir naujas treneris ateina tokia gana sudėtinga situacija, nes už metų baigėsi dabartinės federacijos valdžios kadencija. Sabonio baigėsi terminas, 4 metų kartu su juo trauktis turėtų, arba bent jau taip kalba, kad darys ir Mindaugas Špokas. Ir naujam treneriui yra tikrai nemažas klausimas, ar jisai gali ateiti ir daryti savo darbus, kai čia pat yra tokia situacija, kad federacijoje valdžia keisis. Ir ar tu bus reikalingas naujai valdžiai, kurie ateis po olimpiados, ar tu nebūsi tik tai tas žmogus, kuris bus pakviestas tai vienai vasarai, ar tau nebus vėl sukarti visi šunys dėl to, jeigu tu nepateksi į tą olimpiadą per atranką, kur ta atranka vėl, tai gali būti tokia, kad jinai bus nekas silpnesnė už pasaulio čempionatą. Taip kad labai sunki situacija tiek federacijai rasti naują trenerį, tiek tam treneriui, kuris eis į šitą karštą vietą, nes ta kėdė tikrai yra karšta ir kas, bet jau Adomaitis geriausiai šitą reikalą pajuto. Nu, po to viso Adomaičio išstojimo, po jo to pasisakymo, puikiai visi matėt, kas dėjosi toliau ir šiomis dienomis tikrai nemažai kritikos tenka federacijai. Pats, turiu pasakyti, buvau vienas iš tų, kuris vienas pirmųjų, turbūt pats pirmasis parašiau apie tai, kad mes iš esmės pykstame dėl to, koks buvo teisėjavimas, mes keikiamės, mes daužome stalą, mes piktinamės, bet iš esmės tai neatėjo iš niekur. Prie tos situacijos buvo eita jau kurį laiką. Tai, kad nešvilps geriausiai teisėjai, mes žinojome. Tas kažkoks durnas karas tarp Eurolygos ir FIBOS ir tie kažkokie FIBO grasinimai, atsiminkim, nuo grasinimo šalinti federacijas iš Rio olimpinių žaidynių, grasinimai dėl tų pačių teisėjų, dėl to, kad Rytas turėjo žaisti čempionų lygoje, pasirinko Eurocupą. Na, FIBA paskutinius kelis metus rinkosi tokią taktiką kariauti tokiam priemonėm ir federacija tas sąlygas priėmė. Federacija su tuo sutiko, federacija nuleido galvas ir užsimerkė prieš tai ir staiga bum, gauni per galvą dėl visos šitos nesąmonės, dėl šitų nekompetentingų teisėjų ir staiga pyksti dėl to. Tai kad situacija tokia, kad tiesiog mes patys prie to priėjom, niekas nekėlė per dalį didžiulio klausimo, niekas nesipiktino anksčiau ir gavom tai, ką turėjom gauti anksčiau ir vėliau. Ir kas tikrai nustebino ir manau ne mane vieną, tai kad Adomaitis iš to, Adomaitis apie tai piktai pasisakė, bet kas iš to? Adomaitis užstojo žaidėjus. O kas užstojo Adomaitį, man toksai klausimas kilo. Nes teoriškai jį turėjo už to federaciją, jį turėjo už to Mindaugas Špokas, jį turėjo už to Arvydas Sabonis. Žmonės, ypatingai Arvydas Sabonis, kuris krepšinio pasaulyje turi kur kas didesnį svorį, kurio žodis yra kur kas skambesnis, bet jis neužstojo Adomaičio. Ir jis davė tokį gana tokį sabonišką interviu, per kurį nelabai kas buvo pasakyta. Kažkiek buvo pečių gūšėjimo, kažkiek buvo rankų skėščiojimo, bet jokio griežtesnio žodžio, jokio trenerio užstojimo to klausimu nebuvo ir dėl to buvo liūdna. Ar planuojate dar kalbėti su FIBA vadovais apie tokius dalykus? Tai aš manau, jie patys irgi mato, reiks irgi paskambinti. Rytoj ir poryt gal, kai baigsis šitas mūsų jau čempionatas. Ir ne tai, kad pasiklaus, padėkot už viską, nu ir papasakot, kad čia gaila, kad sportė taip yra, kad kartais sportininkas negali nulemti rezultato. Įvyksta tokie dalykai, kur kažkada ir kalbėjom prieš čempionatą, kadangi vis tiek, kaip bebūtų stipriausių teisėjų nebuvo, tai tikėjomės, kad bus. Bet kad šitai pavyko, tai gaila. Bet iš esmės, ar tai labai stebina? Iš tikrųjų ne. Tie, kas žino, kaip dirba federacija, kaip dirba Sabonis, puikiai žino šitą situaciją. Ir kalbėjom ne vieną kartą, kalbėjom turbūt ir viešai, kad anksčiau, 3-4 metai atgal, rinktinės laimėjimai
užgoždavo, užslėpdavo tuos federacijos tokius žingsnius, ką jie paskutinius kelis metus daro. Ir savotiškai, tarsi visuomenės akise, viskas gerai atrodė. Tarsi rinktinė laimi, viskas yra gerai ir federacija dirba gerai. Dabar gali atrodyti, kad mes pradėjome pilti kažkokį purvą, ar ne? Aš net nebijoju, kad federacija taip ir galvoja. Bent jau tie du patys aukščiausi mūsų federacijos žmonės galvoja, kad dabar žiniasklaida pila purvą ant jų, nepelnytai, tik ir laukia, kol bus galima tai padaryti. Rinktinė va įstrigo ir dabar jau čia visa purvasklaida, ne va tai ant mūsų pyksta ir taip toliau. Aš net nebijau, kad yra toks mąstymas, nes tas mąstymas toksai yra pas juos įprastas. Bet kaip sakiau, ir šita situacija jinai netėjo iš niekur. Federacijos darbai, federacijos žingsniai, federacijos komunikacijos trūkumas, federacijos apsistatymas savo palankiai žmonėmis, kurie linkčia galvą ir pakelia ranką, kai reikia ją pakelt, neklausimas kitokios nuomonės, neėjimas ir kažkokia tai komunikacija su krepšinio visuomenė, savotiška nepagarba likusiam šalies krepšinio pasauliui. Ne vienam neoficialiam pokalbį, galbūt net oficialiam pokalbį, esu girdėjęs tokių kažkokių pašaipių vaidelių, kai federacijos atstovai kalbėjo apie Žalgirį, apie Kauno Žalgirio pasiekimus, apie LKL, apie tai, kaip šitos dvi organizacijos dirba. Ir tai yra irgi, tai yra keista, tai stebina, kur atrodo federacija turi būti toksai vienijantis organas, kuris rūpinasi, kad krepšinių Lietuvoje būtų gerai, kuris džiaugtųsi viso šalies krepšinio pasiekimais, kiekvieno atskiro individo ar organizacijos, pradėkim nuo klubų iki lygų, iki tų pačių krepšinio tinklą, per dar kažko, kur tikrai visi stengiasi, kad būtų geriau, o federacija, jie mato tai kaip kažkokius atskirus organus ir jie galbūt net jaučia kažkokį vietom tokį nepilnavertiškumo kompleksą, nežinau, galbūt tai mano labiau toks įmastamas, bet taip atrodo, kad tikrai nėra vienybės, nėra šita valdžia, jinai nėra ta, kuri jungtų Lietuvos krepšinį. Kitas dalykas, atsiminkime, kas buvo 2013 metais, kodėl buvo nuverstas Mindaugas Balčiūnas, tas visas skandalas su Jonu Kazlausku, su Arvidu Saboniu, kai išeisim, jeigu čia nepasikeis, viskas išėjom, paskui grįžom, paskui kalbos, kad krepšinėje turi būti krepšinio žmonės. Praėjo 6 metai ir aš dabar tokį klausimą turiu, o kur tie krepšinio žmonės, kurių mes laukiame, kurie turėjo ateiti į federaciją, kurie neva federacijoje negali dirbti Balčiūnas, nes jisai nėra krepšinio žmogus. Jis teoretikas, ten tokių buvo visokių jūs vadybininkas, kaip gali tiesiog vadybininkas krepšinį valdyti ir taip toliau ir panašiai. Ir kur tie krepšinio žmonės dabar? Aš žiūriu į kitas federacijas, aš žiūriu tą pačią Serbijos federaciją, apie kurią vėlgi galbūt kalbu per daug, bet iš mūsų federacijos išgirdau tokią pašaipę žinutę apie serbus, kad jie nematė kažkokie tai atsilikę, besimokantis iš mūsų. Bet aš pažiūriu į serbus ir jie pas save įsidarbinę yra krepšininkus. Buvusius krepšininkus, kurie baigė karjerą, kuriems nuo širdžiai rūpi krepšinis. Net nebejoju, kad ten yra pas juos, nėra problemų, turbūt niekas nėra labai vieningi, bet ten tikrai matosi, kad buvę krepšininkai prie to dirba ir jie visi dirba vardant to tikslo. Pas mus, kaip minėjau, nežinau labai trūkumas yra kažkokios tai bendrystės, kažkokių tai tikrai tikslų sėkimo kartu, kažkokios pagarbos krepšinio pasaulio vienas kitam, kažkokio išskaidimo ir galų galia tai pasirodo aikštelėje. Kaip sakiau, tos Kazlausko rinktinės joms sekėsi, jos pasiekdavo daugiau turbūt negu buvo galima tikėtis ir tai glaistydavo tuos tokius nesutarimus ar kažkokius trūkumus federacijoje. Dabar apie tai yra kalbama garsiai ir galbūt kažkas keisės, galbūt ne, bet turi kažkas keistis, turi kažkas darytis ir reikia pradėti apie tai kalbėti, kad situacija nėra gera ir
komunikacijos nebuvimas, arogancija kažkokia galų gale pasivyje ir atsiliepia. Taip kad nelabai smagios gaidos, bet labai tikiuosi, kad reikalai pradės keistis ir tvarkytis galbūt su naujos būsimos valdžios ateimu. Ir ar tai įvyks kitą met, ar pasikeitimai įvyks anksčiau, bet kuriuo atveju Kinijoje Lietuvai viskas baigta jau kelios dienos, o pats, kaip minėjau, vykstu į Pekiną. Turbūt dar vienas blogas bus, sakyčiau, po visų kovų rezumuosime, kas įvyko, kažkiek parodysime Pekino. Na, pačiam tai bus pirmas kartas Kinijos sostinėje. Tikimės, kad ten bus daugiau žiūrovų, nes kol kas tikrai gana nuvylė žiūrovų skaičius tribūnose. Ir tikimės aukščiausio lygio kovų. Iki pasimatymo ir gerų lemiamų kovų. Iki. Dar ne iki visgi. Jeigu jums patinka tai, ką darome, jeigu patinka tai, ką matote, jeigu patinka tai, apie ką kalbame, prisijungite prie mūsų per Patreon, patreon.com/basketnews ir prisidėkite nuo 3 dolerių, kiekvienas doleris, kiekvienas gautas euros, kuris konvertuojas paskui į eurą, bus panaudotas tam, kad kurtume įdomesnę audio ir video medžiagą. Artėja klubinis sezonas, tikrai turime daugybę minčių, ką nuveikti per jį. Ir, kaip sakiau, kiekvienas gautas euriukas bus naudojamas tam, kad tas turinys, kurį kūrėme, būtų įdomesnis. Tai ačiū tiems, kurie prisidės, ačiū tiems, kurie jau yra prisidėję. Ir dabar jau tikrai iki. Tuk, tuk.